Naujųjų metų proga jūs sveikina Amerikos prezidentas Ronaldas Reiganas. Pateikėme jo žodį netrumpindami. Pasiklausykite. This is Ronald Reagan, President of the United States of America. And I come to you this evening with a New Year's message from the people of America to the people of the Soviet Union. Labas vakaras ir su naujaisiais metais. Esu Ronaldas Reaganas, Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas. Šį vakarą naujųjų metų proga kreipiuosi į Sovietų Sąjungos žmonės Amerikos žmonių vardu. Vyliausi, kad kalbėsiu jums per televiziją ir kad generalinis sekretorius Gorbačiovas prabils į Amerikos žmonės per Jungtinių valstijų televiziją, kai buvo pernai. Deja, jūsų valdžios pareigūnai nepriėmė mūsų kvietimo pasikeisti sveikinimais. Apgailestauju, kad mums nebuvo sąlygų pilnai šią progą pasinaudojant, toliau stiprinti abipusį pasitikėjimą, kuris toks svarbus patvariai taikai užtikrinti. Kaip jau praeitie esu pasakęs generaliniam sekretoriui per mūsų asmeniškus susitikimus, ginklai pasitikėjimo neskatina, nepasitikėjimas skatina ginklus. Tad šį vakarą kalbu jums per Amerikos balsą. Šis metų laikas yra meilės ir vilties metas. Tai metas susimąstymui, lūkesčiams, kuomet Amerikos ir viso pasaulio žmonės, šeimos ir bičiulių tarpe įvairiais būdais prisimena Dievo palaimą ir žvelgia su viltimi į ateitį. That's what I would like to do with you, the Soviet people tonight. Šį vakarą su jumis, sovietų tautomis, noriu pasidalinti mintimis apie mūsų bendruosius lūkesčius. Kad žemėje vyrautų taika, kad žmonijoje viešpatautų gera valia, kad pasaulis taptų geresniu mums ir mūsų vaikams. Taip, mūsų dvi santvarkos pasižymi dideliais skirtumais. Tačiau viena yra bendra Amerikos ir Sovietų Sąjungos žmonėms. Tai dalykas toks visuotinas ir amžinas, kaip motinos jautrumas jos naujagimio verksmui. Tad tai yra bendrieji mūsų lūkesčiai. Pernai per naujosius metus jums kalbėjau apie savo ir Amerikos žmonių viltis ir maldas, kad tarp mūsų šalių būtų patvari taika. Išreiškiau ryštą, kad mūsų vyriausybės turi remtis Ženevos viršūnių konferencijos padėtais pamatais ir daryti pažangos visose savitarpio santykių srityse. Nuo to laiko daug kas įvyko. Abi vyriausybės kartu uoliai dirbo. Kaip žinote, buvo ir kliūčių, ir vilčių žlugimo, ir pažangos. Apgailestauju, kad daugiau nepasiekėme. O visgi, 86 metais Jungtinės valstijos ir Sovietų Sąjunga nužengė didelius žingsnius patvarios taikos link. Manau, kad svarbiausias dalykas yra tai, ką sugebama pasiekti, o pasiekime daug. Ženevos viršūnių konferencijoje mūsų vyriausybė susitarė paspartinti derybas visose tarpusavio santykių srityse, kaip antai branduolinės ginkluotės sumažinimas ir abiejų šalių apsaugos padidinimas, skatinimas gerbti žmogaus teises, regioninių konfliktų taikus išsprendimas, ryšių tarp mūsų šalių plėtimas. Po konferencijos kelis mėnesius mūsų derybininkai darbavosi ilgai ir intensyviai. Praėjusį rudenį sekretorius Gorbačiovas ir aš dar kartą susitikome Reikjavike, Islandijoje, kad dar labiau paspartintume pažangą ir mes pasistumėjome į priekį. Kai kas netgi yra pareiškęs, kad per tas dvi dienas mes padarėme daugiau pažangos, negu mūsų diplomatams pavyko pasiekti per pastaruosius dvejus metus. O taip, dar daug reikės pastangų. Bet šiandien abi pusės yra arčiau viena kitos negu bet kada anksčiau. At Reykjavik we agreed on the desirability of real reductions in nuclear arsenals and on the ultimate goal of... Reykjavike sutarėme, jog pageidautina iš tikrųjų mažinti branduolinius arsenalus ir ilgainiui panaikinti visus branduolinius ginklus. Sutarėme, kad iš pradžių galėtumėme sunaikinti visas išskyrus nedidelį skaičių Amerikos ir Sovietų tarpinio nuotolio branduolinių raketų. Taip pat sutarėme per 5 metus perpus sumažinti strateginius ginklus ir sutarėme, kad galutinius susitarimus būtina patikrinti efektyviomis priemonėmis. Šalia to aptarėme nusistatymus dėl strateginės gynybos, kurie Jungtinių valstijų įsitikinimu apsaugotų abiejų pusių saugumą ir interesus. Diskusijų apie strateginę gynybą apimtyje pasiūliau per 10 metų panaikinti visas Amerikos ir Sovietų puolamąsias balistines raketas. Pasiūliau, kaip jau buvome sutarę, kad per 5 metus perpus sumažintumėm strateginę ofenzyvinę ginkluotę, o per kitą 5 metį panaikintumėm visas likusias ofenzyvinės balistinės raketas visose nuotolių kategorijose. Kaip jau esate girdėję, mums nepavyko susitarti dėl 2-jo 5-mečio plano. Mes Amerikoje esame pasiruošę tartis dėl šio ar kokio kito siūlymo, kad pasistumėtumėme už to 1-jo 5-mečio sumažinimų. Po susitikimo Reikjavike abi pusės apgalvojo, kas ten buvo pasiekta ir būdus, kaip pažengti toliau į priekį.
Tuomet Ženevos darybose Jungtinės valstijos pateikė konkrečius pasiūlymus dėl Reikjaviko sustarimų įgyvendinimo. Pasitikdami naujosius metus, mes Amerikoje esame pasiruošę daryti visą, kas reikalinga, šias pastangas paversti patikrinamais susitarimais. Viliamės, kad Sovietų Sąjunga bus panašiai nusiteikusi darybų atžvilgių. Peace is built not just on agreements about arms reduction, but on understanding between peoples. Taika kuriama ne vien per ginklų sumažinimo susitarimus, bet per savitarpį žmonių supratimą. Apie tai ne visada nuskamba nei jūsų, nei mūsų laikraščių antraštėse. Tačiau ir šioje srityje Jungtinės valstijos ir Sovietų Sąjunga padarė pažangos, plėsdamos dvišalius mainus ir kitus kontaktus. Pagausėjo mokslinių, švietimų, kultūrinių ir žmonių su žmonėmis pasikeitimų, ypač mūsų jaunimo tarpe. Mes Amerikoje norėtumėme, kad tokių mainų padažnėtų. Amerikos žmonės yra giliai susirūpinę dėl paskirų individų likimo, nepaisant kur pasaulyje jie bebūtų. Tikime, kad Dievas suteikė šventas teisės kiekvienam vyrui, kiekvienai moteriai, kiekvienam vaikui. Kaip kadaise rašė mūsų šalies įkūrėjai, tai teisė į gyvenimą, į laisvę, į laimės siekimą, teisė laisvai kalbėti ir garbinti Dievą, teisė mums visiems darbuotis mūsų pačių ir mūsų šeimų šviesesniai ateičiai. Šių teisių gerbimas yra ta uola, ant kurios pastatyta mūsų santvarka. Atsiminkime, kad šių teisių į asmens laisvę ir orumą gerbimas yra toji uola, ant kurios turi būti įtvirtinta tikroji ir patvari dvišalį taika. It helps strengthen the foundations for trust and cooperation between our countries. And by the same token, kuomet šios teisės yra sugražinamos kuriam nors žmogui, kaip tai neperseniausiai įvyko, mūsų savitarpio pasitikėjimo ir bendradarbiavimo pamatas yra sustiprinamas. Kuomet šios teisės yra paneigiamos, tasai pamatas yra greunamas. Daug daugiau gali ir turi būti daroma šiam pamatui stiprinti. Pažanga šioje srityje mums nei kiek nemažiau džiugina už pažangą dėl branduolinių ginklų sumažinimo. Iš tikrųjų, pažanga visose svarbiose mūsų santykių sferose yra esminė sąlyga šiam pamatui stiprinti. Mūsų savitarpio taika taip pat paveikia pasaulio įvykiai. Mes, amerikiečiai, didžiuojamės, jog šią pirmąją naujųjų metų dieną niekur nesikauna joks amerikietis karys. Vis dėlto negalime pamiršti, kad šioje planetoje yra įsiliepsnoję daug tragiškų ir kruvinų konfliktų, dėl kurių kenčiamos neapsakomos žmogiškos kančios ir kurie gali išsiplėsti. Jungtinės valstijos yra pasiruošusios remti visas rimtas pastangas surasti taikias išeitis iš regioninių konfliktų. Tuo siekdami, esame pasiruošę bendradarbiauti su Sovietų Sąjunga ir bet kuria kita šalimi. Yra eibė sudėtingų klausimų, kuriuos Jungtinėms valstijoms ir Sovietų Sąjungai reikia aptarti. Juos įspręsti nebus lengva, bet retai svarbus tikslas lengvai pasiekiamas. Pernai mūsų šalis padarė pažangos, spręsdamos pačius sunkiausiai sprendžiamus klausimus. Esu tikras, kad 87 metais padarysime daugiau pažangos. Turime toliau drauge eiti keliu vedančiu į patvarę taiką. Taika yra kartu ir kelionė, ir svajonė. 200 žmonės iš viso pasaulio, palikdami savo gimtines, atliko kartais pavojingas keliones ir pasiekė mūsų šalies krantus, atvyko į taikos žemę, kur galėjo įgyvendinti savo lūkesčius. Mes jų svajones vadiname Amerikos svajone. Tačiau gyventi taikos ir vilties šalyje nėra vien tik Amerikos svajonė. Ja gyvena visų šalių visi žmonės. Kadaise buvo parašytos eilės. Linksma ar liūdna, mano mieloji, esi graži kaip rusų daina, graži kaip rusų siela. Visas pasaulis žino ir su pagarba prisimena Sovietų Sąjungos žmonių kančias ir drąsą antrajame pasaulinėme kare. Visas pasaulis žino ir gerbė jūsų literatūros ir menų kilnų palikimą, kurio ištakos jai yra sielos didybė, kurios negali užtendyti jokios kančios. Tos kančios ją tik sukilnina. Tai siela ir kultūra, kuris praturtino visą civilizaciją. Šiame vilties mete išklausykime šios sielos balso, apjungiančio tiek daug žmonių ir tradicijų. Pasiklausykime visos žmonijos sielos balso, kurio prabyla ir Levas Tolstojus, ir Williamas Faulkneris, ir kankiniai, poetai, šventieji, ir kurio prabyla motinos malda, su vaiko akyse įskaitoma mintimi. Tai malda už taiką ir geros valios linkėjimai visiems. Taigi, dar kartą visų Amerikos žmonių vardu linkiu jums laimingų, sveikų ir turtingų naujųjų metų. Ačiū už dėmesį. Te laimina jūs Dievas. Labos nakties. So once again, on behalf of the American people, let me wish you all a happy, healthy and prosperous new year. Thank you. God bless you. And good night.
Klausėtės Amerikos prezidento Ronaldo Reigano sveikinimo Sovietų Sąjungos gyventojams. Naujųjų metų proga jūs sveikina ir Lietuvos atstovas Vatikane Stasys Lozoraitis. Brangūs tautiečiai, sveiki sulaukę naujųjų metų. 1987 metų, kurie visiems lietuviams yra labai reikšmingi. Prieš 600 metų Lietuva tapo krikščioniškojo pasaulio dalis. Šis svarbus istorinis įvykis gali būti vertinamas įvairiais požiūriais. Tiems, kurie yra krikščionys ir tiems, kurie yra artimi krikščioniškajam pasauliui, jis yra lengvas ir aiškus. Tačiau net ir tie, kurie jaučiasi nutolę nuo krikščionybės, ar net jai priešiški, visai objektyviai žiūrėdami į praeities faktus ir juos tiksliai pasverdami, gali lengvai įsitikinti, kiek daug įdavė mūsų tautai, ne tik tai kultūriniai, bet ir tautiniai, atidarydama naują platų kelią į vakarų Europą. Šią nepaprastą sukaktį mes ruošiamės paminėti visų galimų iškilmingumu visuose pasaulio kontinentuose. Mes labai džiaugiamės, kad popiežius birželio mėnesio 28 dieną laikys iškilmingas mišes Šventojo Petro bazilikoje už Lietuvą ir tą pačią progą paskelbs palaimintuoju arkivyskupą Jurgį Matulaitį. Mes tačiau negalime užmiršti, kad mūsų kova už laisvę nebus lengva ir nebus trumpa. Turime būti pasiruošę ne vienai labai sunkiai dienai. Užsienyje turime išlaikyti lietuvišką dvasę naujų kartų širdyse. Turime nuolat garsinti mūsų tėvynę ir atkreipti pasaulio viešumos dėmesį į jos reikalus. Dabar susirūpinimo priežastimi yra Ignalinos atominė jėgainė, kuri mažoje Lietuvos teritorijoje yra ir bus nuolatinė didelė grėsmė. Mums nereikalinga pabaisa. Tuo metu, kada pasaulis vis dažniau ieško naujų būdų elektrai gaminti ir stabdo atominių elektrinių statymą. Kita, nemažesnė grėsmė yra Baltijos jūros nafta ir jos eksploatacija. Baltijos jūros vandenys jau šiandien yra nepaprastai apteršti ir kelia susirūpinimą. Kasant jūros dugne naftą, mes galėtume susidurti su tokia nelaime, kurios pasiekos ilgam laikui ne tik tai apterštų vandenys, bet ir sužalotų visą mūsų pajūrį, kuris yra reikalingas Lietuvai kaip plaučiai žmogui. Žibalą norima kasti tuo metu, kada visos valstybės pripažino, kad jo yra per daug. Šie klausimai yra aktualūs ir mes užsienyje jais rūpinsimės tiek ir kur galėdami. Aišku, pavergtoji tauta ir lietuviai užsienyje turi daug problemų. Tačiau nereikia užmiršti, kad istorija neretai sudaro palankias aplinkybės, kuriomis reikia pasinaudoti. Mes joms turime visad būti pasiruošę. Joms atėjus turime būti gyvi kaip tauta. Turime būti sąmoningi, kad suprastume, ko mums reikia ir pagaliau turime būti pajėgus siekti užsibrėžtų tikslų. Pradėkime šiuos naujus metus drąsiai, tvirtai. Ilga okupacija mūsų nesunaikino. Prisiminkime žuvusius, kenčiančius ir dirbančius už Lietuvos laisvę ir už persekiojamą bažnyčią. Prisiminkime mūsų tautos garbingą praeitį, sunkiausius laikus. Ir žinokime, kad lietuviai visat mokėjo nugalėti ir pačias didžiausias kliūtis. Šiandien mes esame dar gyvi. Rytoj turime būti laisvi.